tikrai yra džiugi žinia, kad top lygoje dalyvausim ir iš kitos pusės tai mums bus pirmas egzaminas, mes tikrai dalyvausim su tokiu jauduliu ir, sakykime, didelė atsakomybė bus tai, kad lyga vis dėlto nenori prarasti prestižą ir nori, kad būtų rungtynės apylygios, kad nebūtų dideli rezultatai ir tai mums labai bus sunku ir neturim tokių tikslų, kad kažkokius ten iš lyderių ar top lygos, sakykime, stipras komandas įveikti, bet bandyti, sakykime, žaisti su Latvijais arba dar vieną komandą pakliūs iš Vilniaus, sakykime, bent su jais kovoti ir bandyti siekti pergalę, sakykime, bet kad bus sunku, tai mums tikrai. Iš tikrųjų, pirmas mintis, tai apskritai gyvenam su tą mintim, kad mums reikės kovoti einant į top lygą, bet labai džiaugiamės, kad tai patekom, aišku, dabar reikės atkovoti, atstovėti toj top lygoj, tai nu, mintis džiaugsmingos, aišku, kyla lygis, daugiau patirties įgausim, kaip seksis, tai aišku, pamatysim, bet nu, kaip debiutantam, tai manau džiugu, kad mes įeinam tenai, o kaip ten jau viskas vyks, tai pažiūrėsim. Dabar jau pajusim tikrai tą stiprų pasipriešinimą gan ir iš tikrųjų tai tiesiog įgausim patirties, įgausim įgūdžių kažkokių, tai visada yra gerai žaisti su aukštesniam lygi, su stipresniam komandom, tai tik tai pliusą bus, tik į pliusą. Mes norėdami jau prieš 3 metus dalyvauti, pirmiausia, mes matydavome ir kažkiek su pavydu žiūrėdami tai, kad tai yra didelė reklama pirmoj vietoj. Tikrai matomumas didelis ir klubui mums tikrai, kaip Vilniui, norime pritraukti daugiau žiūrovų, norime, kad ateitų regbį lankyti daugiau, sakykime, mūsų sporto šaką, tai tas matomumas didžiausias, tai vien dėl to noras buvo vat, top lygoje žaisti ir kad tikrai bus nu, jo prestižinės ir daug aukštesniam lygmenyje pačios rungtynės.